Pradeda kniaukti sirena. Aliarmas. Reikia išgelbėti tuos vargšus. Sveiki, draugai. Carmina Burana. Bavarijos dainos. Ne tos Bavarijos dainos. Carmina Burana – videografinis spektaklis pagal to paties pavadinimo Karlo Orfo sceninę kantatą. Susipažinkite. Karlas Orfas. Vokiečių kompozitorius pasauliui padovanojęs vieną audringiausių kada nors parašytų muzikos kūrinių. Jis gimė 1895 metais Miunchene ir prie pianino pradėjo krapštytis dar būdamas 5. Tiesa, ties tuo nesustojo. Kiek vėliau krapštė ir violončelę, ir vargonus, ir jau vaikystėje kūrė pirmasias kompozicijas lėlių vaidinimams. Žodžiu, pylė pamatus muzikiniam klestėjimui. Bet kol Orfas vystė savo kūrybinį balsą, aplink jį sumišo pasaulis. Prasidėjo pirmasis pasaulinis karas. Ne apie tokius paauglystėje pokyčius perspėja biologijos vadovėliai. Kaip ir daugelis jo kartos jaunikaičių, Orfas buvo įsiurbtas karo chaoso ir mūšio lauke, kai ant jo įgriuvo kasai vos nežuvo. Atsipirko Karlas sunkiais sužalojimais. Vokietija pralaimėjusi karą prieš pasaulį liko visiškai sugniuždyta, tačiau skerdynių pasekmės tapo kūrybiniu kūriu naujajai menininkų kartai. Persikelkim į 1937 metus. Vokietija skendo nacių režimo šešėlyje ir pasaulis radosi ant dar vieno pasaulinio konflikto slenksčio. Būtent šios įtemptos atmosferos fone Karlas Orfas pristatė Carmina Burana, kūrinį, kuris savo gale atrodo atspindėjo pasaulio baimės ir nerimą. Kantatos pirmasis kūrinys O Fortuna su savo ikonišku griausmingumu akimirksniu tapo sensacija. Tiesiog tobulas garso takelis pasauliui stovinčiam ant prarajos krašto. O Fortuna. Kūrinys, pradedantis ir baigiantis šią kantatą, yra vienas žymiausių klasikinių kūrinių pasaulyje. Plačiai paplitęs pop kultūroje. Nuo filmo Excaliburas anonso iki alaus reklamų. Mano kartai, ko gero, pažįstamas per netaip išgirstų žodžių YouTube video. Bet Carmina Burana prieš tampant garso takeliu lydinčių viską, kas epiška, buvo kai kas daug skandalingesnio. Tai buvo nešvankių eilėraščių rinkinys. Šį rankraštį sudarė 254 11, 12 ir 13 amžiaus eilėraščiai, kurių didžioji dalis apibūdinama kaip šlykštus, nepagarbūs ir satyriški. Po daugiau kaip 500 metų trukusio dulkių rinkimo rankraštis buvo rastas Bavarijoje. Benedikto Bauerno vienuolyne. Viduramžių vienuoliams vaizduotės panašu netrūko. Karlas Orfas iš šios maištingųjų vienuolių tekstų kolekcijos atrinko 24 eilėraščius ir surinko derinį vertą aukso puodo. Pirmoje kantatos dalyje ateina pavasaris, o kartu ir naujos gyvybės pliūpsnis. Pasaulis bunda, o jaunimas ištroškęs meilės virpa iš geismo ir svarsto, kaip geriau pasikinkyti tą pavasarišką magiją. Toliau veiksmas vyksta smuklėje, kur vyrai akis užsipylė vynų, nepastebi, kad už lango jau bunda gamta. Baritonas dėjuoja apie savo sunkų gyvenimą, per klystkelius vedantį, o vargšas Gulbinas tenoro balsu rauda skrudinamas virš liepsnos. Tada seka krūvos tostų. Už ką tik negalima išgert, neužmirštant popiežiaus. Ir geria visi, kas gali. Geria ponios, geria ponai, geria kareiviai, geria klebonai. Lotyniškai ne ką prasčiau skamba. Bibit hera, bibit herus, bibit miles, bibit klerus, bibit ile, bibit ila, bibit servus kumansila. Galiausiai įsiviešpatauja meilė. Visur laksto Kupidonas ir jaunoji mergelė atsiduoda į savo mylimojo glėbį. Chorui giedant giesmę meilės deivei Venerai. Iki kol, aišku, likimo deivė pasuka savo laimės ratą ir vėl visiems sumaišo kortas. Na tai kaip tos Bavarijos dainos? Prisiminkime, kad tai videografinis spektaklis atliekamas Klaipėdos Elinge, industrinėje erdvėje, kuri nėra pritaikyta akustiniams koncertams.
Realiai, prieš įsigydamas bilietą dėl tokios erdvės dvejojau ir galvau, ar tikrai noriu mokėti pinigus, važinėti iš Kauno į Klaipėdą ir atgal. Vis tiek simfoninis orkestras, tiek abu chorai turės būti įgarsinti mikrofonais, kas jau nemažas iššūkis. Ir nors atliekama gyvai, bet muzikos vis tiek teks klausytis per garsiakalbius. Betgi čia Fortuna. Vienas kūrinys, kurį svajoju išgirsti, atliekama gyvai. Tai ilgai mane skatinti nereikėjo. Pasirinkau brangiausią bilietą pačiam viduriuke, 13 eilės 13 vietą ir 8 mėnesio 8 dieną sėdėsiu centriuke tarp garsiakalbių, kur skambesys turėtų būti geriausias. Iškart pripažinsiu, gal per dideli mano lūkesčiai. Ir dar klaidą padariau, dėl kurios neteko patirti malonaus siurprizų. Kas per klaidą? Į nelaimėlį Jobą ėjau nežinodamas, ką ten išgirsiu ir specialiai neieškojau ir neklausiau įrašo, kad pasilikčiau vietos siurprizams. Ir buvau nustebintas, pradžia ir pabaiga man labai patiko. O dabar jau iš karto aišku, kad ir pradžia ir pabaiga Fortuna man patiks. Bet galbūt vidurys ten tik šiaip sau. Tai būdamas smalsus ir nekantrus, porą dienų prieš renginį per porą prisėdimų paėmiau ir perklausiau visą Karminą Buraną. Ir supratau, kad man visas kūrinys nuo pradžių iki galo aфиgenas. Na, ar ne klaida? Būčiau nuvažiavęs ir 100% būčiau maloniai nustebintas ir sužavėtas. O dabar tik dar aukštesni lūkesčiai. Aukšti lūkesčiai, laimės priešas. Žodžiu, važiuoju į Klaipėdą prie Elingo. Nuo 22 parkingas nemokamas. Einu link Elingo ir tai, kad šalia pat renginio vietos matau parkingo vietas, jau neduoda ramybės. Patys 12-okais būdami leisdavom ten vakarus, susigrūdę į mašiną ir tikrai nesėdėjom tyliai kaip pelytės po šluota. Įeinu likus pusvalandžiui iki spektaklio pradžios. Apeinu, patyrinėju erdvę, pasinaudoju toj patogumais. Įsitaisau savo sąlyginai stabiliai pastatytoje kėdėje, kol laikmatis tiksi žiūrovams rodydamas, kiek liko iki spektaklio pradžios, aš kaip medituojantis vienuolis susikoncentruoju tik į virpesius kutenančius mano ausų būgnelius. Mano klausą užpildo lengvas šurmulys ir aplinkinių pokalbių kakofonija. Tuo tarpu laikmatis ištiksi iki nulio ir virš galvų pradeda kniaukti sirena. Aliarmas! Kam tos sirenos? Kad žiūrovai iš telefonų nosis ištrauktų? Ar norėjusi sukurti 4 dešimtmečio vokiško bombardavimo vaibą? Vienas tipas choro atlikėjas matomai krūptelėjo. Tada, dar kniaukiant sirenai, pradeda skambėti Fortuna. Tik ta sirena taip permuša garsą ir iškreipia klausą, kad simfoninio orkestro pučiamieji skamba kaip Mane tokia dėmesio atkreipimo gimika tik privertė suraukti nosį. Pirmas įspūdis nekoks. Pradžia atrodė gan chaotiškai, neaišku, kas ten ant scenos šviečiančiom lemenėm, kelininkų ar muzikinio teatro choristai. Šonuose skylėti vaizdo ekranai. Nežinau, ar čia taip taupė, ar tos skylės negyvų pikselių imitacija. Gal kūrybinis sprendimas? Nenustepčiau, kad ir tas, ir tas. Vietomis skylėti ekranai atrodė komiškai. Konkrečiai tada, kai stambiu planu filmuojama solistė Rita Petrauskaitė, o jos veido vietoje skylė. Ne į skylės, aišku, susirinkome pažiūrėti. Dėl to gal ir atrodė pradžioje chaotiška, nes neaišku, į ką žiūrėti. Bet, tarp kitko, šį kartą, nors ir vėl dainuojama lotyniškai, bet suprasti, apie ką tekstas, buvo galima. Tekstų vertimas lietuvių ir anglų kalbomis puikiai pateiktas, matomas. Įskaityti buvo galima, taip iš esmės išsisprendė dilema, kur žiūrėti. Bet čia dar ne visi džiaugsmai. Lietus spektaklio metu neužklupo, vėjas ramus, gaivus, į mikrofonus nešnipšti. Na, didžiąją dalį laiko gaivus. Kol pro šoną neplaukia DFDS keltas ir neapdovanoja sudegusio mazuto aromatais, tol gaivus. Tada atrodo, kad kažkur ant kranto kažkoks krajojantis olandas nusprendė, kad ten vapšė senienos groja ir reikia išgelbėti tuos vargšus, paleidžiant normalių gabalų. Taip, kad visiems girdėtųsi.
Ir galiausiai pasitvirtino mano baimė. Kai kažkoks pilietis pabandė suderinti savo automobilio variklio gausmą su simfoniniu orkestru. Jo, aišku. Sukelk apsukas iki 4,5 tūkstančių. Bus 7,3 hercai. Bus tikra harmonija. Taip tik norisi jį pribėgt, nuskint nuo tos mašinos vairuotojo veidrodėlį, atsukt ir parodyt, kaip atrodo kretinas. Žodžiu, erdvė tokia pažeidžiama. Bet nesėdėsiu ten visas nepatenkintas. Muzika gera, tekstas, kurio turinio dar nežinau, linksmas. Kai artistai nusimetė šviečiančias lemenes ir vaizdas nebeerzino, o kai pasirodė jau minėtas Gulbinas, nusprendžiau, kad reginys man visai patinka. Bendrai, solistų, choro, simfoninio orkestro atlikimas nepriekaištingas, kūrinys nepaprastas, didingas, žaismingas, plaukų šiaušiantis. Svarbus trumpas pranešimas. Noriu pakviesti jūs į gyvą pasirodymą. Improvizuota komedija Ilgas. Gruodžio 11 dieną Kaune teatro klube pasirodo Poš. Tai papildomas pasirodymas gruodžio 11. Tai paskubėkite įsigyti bilietus, nuorodos ir komentaruose ir aprašyme. Kviečiame. Ačiū. Gaila tik, kad orkestrą matyti pavyko tik skylėtame ekrane. Nors ką iš čia skūsios. Choras dirigentai irgi tik ekrane matė. O gal aš iš namų galiu per Zoomą padirbti? O tai kaipgi garsas? Na ką pasakyt? Namie geresnis. Namie niekas tuščiai gazo nespaudžia. Ir toj durų netranko. Ir dronas virš galvos nedūzgia. Nemateina mano žmonos. Šiaip kūrinys puikus. Labai norėčiau išgirsti dar ne kartą, bet jau kitoje erdvėje. Šiam kartui tiek. Nepamirškit prenumeruoti, laikinti, dalintis ir komentuoti. Laukite sekančių video ir iki susimatymo. Nemanėjau mano žmonos.